O, nemačiau, kad žiūrit. Sveiki visi, pirmą kartą įsijungiau AutoPlus YouTube kanalą ir sveiki visi pastoji mus žiūrint. Mano vardas Gintenis, o šiandien aš jums dar kartą pasakoju apie naudotą automobilį. Šį kartą apie nedidelį miesto hatchbacką. Tai, ką matote prieš savo akis, yra trečioji Mazda 2 karta. Pirmoji šio automobilio karta atsirado 2002 metais ir jis buvo, na, panašesnis ne į mažą miesto hatchbacką, bet į nedidelį miesto miniveną. Ji buvo gaminama iki 2007, tada atsirado antroji Mazda 2 karta, jau panašesnė į šią. Irgi buvo gaminama iki 2014, kuomet pasirodė ši, trečioji ir kol kas paskutinė Mazda 2 karta. Trečios kartos Mazda 2 būtų galima rasti su vos 4 skirtingą galią turinčiais varikliais. 2 benzininiai, 1 dizelinis ir 1 hibridinis. Na, o pati galingiausia Mazda 2, kokią galėtume atrasti, turės 1,5 litro darbinio tūrio benzininį variklį su vos 113 arklio galių. Na, o mūsų išbandoma Mazda 2 turi taip pat 1,5 litro darbinio tūrio variklį, tik pastarasis yra dizelinis ir turi vos 105 arklio galias. Na, o varomi ratai žinoma priekiniai, greičių dėžė, mechaninė, 6 bėgių. Lyginant su antraja Mazda 2 karta, ši, tai yra trečioji, pasikeitė išties pakankamai stipriai ir iš nuobodžios tapo šiek tiek įdomesnė. Kaip madinga, priekis tapo šiek tiek piktesnis. Lempos truputėlį susiaurėjo, paaštrėjo jų formos, grotelės praeitame modelyje buvo vos didesnės negu ženkliukas, o dabar jos jau labai labai didelės ir apskritai pasikeitė buferio forma ir atsirado šitie gražūs rūko žibintai. Žiūrint iš šono, automobilis labai didelio žavesio gal ir nekelia, tačiau kelia juoką, kas jau yra gerai. Nedideli, tačiau lengvo lydinio 15 colių ratlankiai, labai juokingos mažytės galinės duris, na ir apskritai visa keblo forma primena spuogą. Lyginant su antraja karta, panašu, kad dizaineriai gavo užduoti iš kažko labai nuobodaus, padaryti kažką bent šiek tiek įdomaus. Ir man atrodo, kad jiem, na, bent jau truputėlį šitą užduotis pavyko. Galinės lempos tapo šiek tiek siauresnės ir pailgėjo, pasikeitė visa buferio forma, na, o kas nepasikeitė, tai du dalykai. Tai šitas ir šitas atšvaitai. Pokalbį viduje pradėkim nuo vairuotojo pozicijos. Nepaisant to, kad automobilis mažas, manau, kad čia galėtų atsėsti patogiai ir aukštas žmogus, nes sėdynės slankėjimas diapazonas iš tikrųjų labai didelis, tai čia vietos tikrai daug, o be to ir vairas reguliuojasi tikrai nemažai. Tai patogią poziciją turėtų atrasti daugumą žmonių. Kalbant apie pačias sėdynės, tai tikrai nesitikėjau, kad jos bus tokios minkštos ir netgi žiūrėkit, parodys, kokios jos minkštos. Vos paspaudus su vienu pirštu, jos jau sukiojasi į vieną ar kitą pusę. Tai tikrai tikėjausi kietesnių, bet šiuo atveju patogios. Lyg ir yra imitacija, kad jos prilaiko į šonų, bet jos labai labai minkštos ir šiuo atveju jau per minkštos. Ir posūkį tikrai stipriai neprilaikys, bet tam yra vairas, tai galėsit pasilaikyti už jo. Norėdamas apibūdinti interjero kokybę, randu tik tai vieną žodį. Prasta. Ir daugiau nieko nesakysiu, bet leisiu patiems susivokti iš garsų. Kalbant apie multimediją, tai, na, ji tikrai mažytė, tai čia gal galima traktuoti kaip ir minusą, bet jinai veikia iš tikrųjų labai greitai, tai čia dedu didelį pliusą, antrą pliusą dedu dėl to, kad ji valdoma ne tik šituo ratuku, bet galima valdyti ir lietimų jautriu ekranu, ko kai kuriuose Mazdose senesnėse dar nebuvo galima daryti. Na, o kaip pagrindinį minusą galėčiau vardinti tai, kad ji tikrai nelabai gražiai integruota, lyg tai koks paimtas didesnis telefonas. Ir priklijuotas. Viskas. Taip, pažiūrėkim, kas vyksta po multimediją. Tai čia yra abiejų sėdynių šildymo mygtukai. Čia žemiau labai senai automobilis sutiktas dalykas. Čia ne klimato kontrolė, o oro kondicionierius. Ir valdomas ratukais esančiais štai čia, ką mačiau labai senai ir tiesiog nuneša į senesnius laikus. Dar žemiau irgi senai sutiktas dalykas, kompaktų, vieta tiksliau įdėti kompaktams, žemiau 2 USB jungtis, AUX jungtis, 12 voltų jungtis ir netgi vieta, kur įsideda atminties kortelė, bet ji yra skirta navigacijos žemėlapiam.
Kas liečia vairuotojo rodmenis, tai turi Mazdai įprastą kombinaciją, viduryje apvalus spidometras, na, o šonuose po ekranėlį, kur matysite borto kompiuterio rodmenis, o borto kompiuteris yra valdomas, žinoma, multifunkcinio vairo pagalba, ant kurio rasit ir kitus įprastus dalykus, kruizo kontrolę, telefono valdymą ir taip toliau. O kadangi mes praktiški žmonės, būtinai turim pažiūrėti ir į dėtuves. Tai po vieną turim kiekvienose durise, čia tilptų maksimaliai po litrinį buteliuką. Toliau, turim miniatiurinę dėtuvėlę čia, nežinau kam jin skirta, bet telefonas taip neįsideda, o jeigu įdėsiu taip, tai tada nebeimėsiu kai kurių bėgių, kas yra, na, nelabai sąmonė. Tada čia turim du podelių laikiklius, vieną dėtuvėlę čia su perskirimu, jeigu norėtumėt atsiskirti kažkodėl. Ir turim vieną bardakėlį, kuris yra, na, tikrai sąlyginai neblogo dydžio. Gale, kaip visuomet, sėdžiu už paties savęs, taip kaip vairavau, nieko ir nekeičiu. Priminsiu, kad mano ūgis 1,84 m. Tai atsisėdusi galą, mano keliai jau pradeda remtis į sėdynę, o net nepilnai ištiesus nugarą, mano galva jau remiasi į lubas. Tai situacija nekokia. Transmisijos tunelis iš tikrųjų labai didelis, tai čia keliauti iš vienos sėdynės į kitą bus sudėtinga, bet aišku, viduryje, na, nieks nenorėtų sėdėti. Pėdom nėra bloga situacija vien dėl to, kad jos palenda po sėdynę, tai jom yra vietos. Na, daugiau čia, nežinau, galim ieškoti, bet nieko nerasim. Dar parodysiu, kiek atsidaro langas. Iki va čia. Tikrai taip. Na, o bagažinė visiškai standartiško miesto hatchbacko dydžio. Pavyzdžiui, lygi tokia pati kaip Volkswagen Polo. 280 litrų. Tik, na, joje iš esmės nieko nėra. Ji pakankamai gili, tad kasdien vežiojami daiktai tikrai tilps, bet įsidėti sunkesnį krovinį bus sudėtinga, bet iki to dar daeisim. Šone yra tvirtinimas, kuris, na, lyg ir turėtų tvirtinti gesintuvą, tačiau kol jo nėra, gali dėti bet ką. Dugnas nėra dvigubas, ten tiesiog skarda, bet galima įsidėti keltą kasdien vežiojamų daiktų. Jokių kabliukų, jokių tvirtinimų. Bet, kaip minėjau, jeigu reiks vežti didesnį krovinį, sėdynės šiek tiek nusilenkia, tačiau vis tiek pasilieka labai didelis kampas, kada didelį krovinį stumti bus sunku. Na ir apskritai, tas krovinys tilps tik tai sąlyginai didelis. Apie pagrindines ir dažniausiai Mazda 2 pasitaikančias problemas paklausėm vyrukų iš superdėdės.lt. Tačiau šie atsakė, kad automobilis dar pakankamai naujas ir daug dažnai pasitekančių problemų jis neturi, arba bent jau jos vis dar nėra žinomas ir paaiškės tik tai po keletos metų. Tačiau kaip pagrindiniai dalykai, ką reikia atkreipti dėmesį, jie įvardino tai, kad automobilis yra mažas. Ir jeigu perkate Mazda 2 su dizeliniu varikliu ir važinėjate su jo po miestą trumpais atstumais, tikėtina, kad greit užsikiš kietųjų dalelių filtras. Kad jis kemšasi, galima pastebėti iš padidėjusios variklio regeneracijos, sumažėjusios traukos, o kartais tiesiog nesikuriančio automobilio. Automobilis mažas, kietas ir iš tikrųjų labai gerai valdomas ir prie to puikiai prisideda kieta važiuoklė, kurios dėka labai gerai ratai klauso mano vairų perdodimų judesių ir manau, kad išvažiavusi kokį įdomesnį keliuką, kaip kad šalia Labanoro ar vadinama Beržinka, būtų galima turėti labai smagų laiką. Mano ką tik paminėta kieta važiuoklė logiškai neigiamai atsiliepia automobilio komfortui, nes, na, jis pakankamai kietas ir važiuojant per gulinčius policininkus arba įvažiavus į stipresnę, kokią nors gilesnę duobę, tai kėbulai tikrai jausi smūgis. Bet jeigu esat kada nors vairavę antros kartos Mazda 2, tai su šita karta tikrai yra šiek tiek padidintas komforto lygis ir užmiesčio kelionėse, na, pavargsit, bet truputėlį vėliau. Dabar truputėlį pakalbėkime apie sąnaudas ir trauką, kurie man ir vienas, ir kitas labai patinka. 1.5 dyzelis 105 arklio galios, kaip ir nedaug. Bet automobilis nepakrautas sveria vos truputėlį daugiau negu toną. Kas, na, tada padaro jau taip, kad nebe labai daug tos galios reikėtų. Tai iš esmės miestui važinėti tikrai užtenka, įsibėgėti spėsit ir įlys turbūt į daugumą tarpų spėsit. O kas liečia sąnaudas, tai važinėjant bandymų metu Vilniuje borto kompiuteris rodo 4 litrus 100 km. 4 litrus, 4 karlai. Wow, čia yra tiesiog nuostabu. Greičių dėžėje 6 bėgių,
mechaninė ir apie ją čia turbūt nėra daug ką kalbėti. Automobiliui 4 metai, tai visi bėgiai nuo 1 iki 6 ar raketos jungiasi labai lengvai, sankaba visiškai nejautri, tai net pats jauniausias vairuotojas, manau, be problemų su tokiu automobiliu gali važiuoti. Matomumas iš tikrųjų yra neblogas, per galinio vaizdo veidrodį matosi būtent tiek, kokio dydžio yra langas, tai viskas labai gerai. Neįprastai mažam automobiliui dideli veidrodėliai, kurie net pagerina matomumą. Nu, žiūrint per priekinį langą, lyg ir viskas tvarkoje, bet vidurinis veidrodėlis yra pakankamai didelis, dėl to truputėlį užstoja vaizdą, kaip sakykime, dabar autobusiuko viršų. Tai gal labai stipriai ir netrukdys, bet kartais gali atsirasti diskomfortas. Kalbant apie garso izoliaciją, tai akivaizdu, kad automobilis skirtas ne autostradom ar greitkeliam, o važinėjimui mieste, nes na, iš esmės, variklio garso stipriai nesigirdi, padangų lyg ir irgi nesigirdi, bet važiuojant 90 ar 100 km per valandą girdisi viskas, kas vyksta už lango, pradedant kitais automobiliais ir baigiant vėjo pūtimu. Būnant nuoširdžiu, turiu pripažinti, kad nesu Mazda žmogus ir apskritai apie šitą automobilį prieš bandymą buvau šiek tiek nusistatęs. Bet dabar, pravažiavęs keletą valandų su juo po miestą ir šiek tiek aplink, turiu pripažinti, kad tai iš tikrųjų geras ir visai smagus miesto automobiliukas. O jeigu nemėgstat vokiškų arba prancūziškų mažylių, tai gali būti labai labai gera alternatyva. Juolab, jis turi ir pakankamai sąžiningą kainą. Aš dėkoju, kad šiandien mus žiūrėjot, atsisveikinu dar savaitėj ir nepagailėkit liukso, jeigu patiko apžvalga. Iki!